Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną, bet tiek Lietuvos krepšinio lygos savaitgalis tęsiasi ir šį sekmadienį mes turėsime progą stebėti mačą tarp Šiaulių ir Klaipėdos Neptūno komandų. Pirmai Šiaulius jų nėra labai daug, vos keturis galima suskaičiuoti dabar. Neptūnas išlieka su kamuoliu ir du taškus pelno Kušys, nusileidžia tik tais. Kuris renka po 13 taškų ir atkovoja po 8 kamuolius. Kokia greita Šiaulių ataka, Evaldo Šaulys užbaigėja 2 taškų. Janavičius prieš Keviną Hardį 2 taškai su pražanga. Skėščia rankomis dabar Matas Jogėla. Iki galo sužaidžia Benas Griciūnas. Dar net ir maksimaliai nusiteikia rungtynėms. Osvaldas Solisevičius, puikus perdavimas Gyčiui Masiuliui ir šis krauna kamuolį iš viršaus 26. Arčiau krepšio Dešilcas, sudėtingas jo perdavimas į kraštą ir čia susirena Kimas Braitas. Jis neveikia ypatingai gerai. O Gyčio Masiulio blokas. Kimas Braitas, iš toli 3 taškai. Akimas šiandieną žaidžia 9 sekundės atakai. Akimas Raitas prieš Tomą Delininkaitį nesunkiai išmaudytas Neptūno veteranui. Janavičius šiandieną 1-3 taškį jau pataikė. Čia pat ir antrasis tikčius. Neria arčiau krepšė ir čia Antanas Udras už tą drąsą išrašo bloką. Šansas kontratakuoti, Evaldas Šaulys, 2 taškai. Metu. 5 sekundės, Furmanavičius iš toli, 3 taškai ir tai tokiomis nuotaikomis pasibaigė. Nes Pasvalio pieno žvaigždės 16.44 atsilieka prieš Kauno Žalgirį. Čia Tadas Erekerskis pelno. Williamsonas. Na, čia pasimetė ir pats aukšta ūgis. Šansas sukurti kažką gražos ir štai jūsų dėmesį puikus. 2 sekundės. Ir susirena Deividas Gailius atlieka per rungtynes, Kevinas Hardį. Po krepšių prieš Deivido Gailių, Gustys nepašokęs atgovoja kamuolį. O vėliau, pasižiūrė ir nemina tritaškio linijos, Rokas Gustys po krepšių. Puikiai prasuktas kamuolys ir čia puikiai pavyksta jam. Penktasis Toma taškas, užmestas kamuolys ir kad čia vyksta. Na, galbūt jis bus tas, kuris patems komandą į priekį, perimtas kamuolys, Evaldas Šaulys. Perdavimas Furmanavičiui, šis iš po krepšio, 2 taškai. Tokia Šiaulių komandos Furmanavičius ir čia Gytis Masiulis pučia kamuolį. Furmanavičius, 2 taškai su pražanga. Gailis iš karto klausia. Mažiau nei 7 kartines surenka jis. Janavičius, Gytis Masiulis. Be pražangos bando gintis Šiauliai, tai kainuoja taškus. Rokas Gustys atlieka perdavimą Furmanavičiui, šis sugavo kamuolį ore ir viskas 102.95. Klaipėdos Neptūno krepšininkai laimi svečiuose.